Na, treneri, šiandien jūsų komandai nepavyko taip gerai pataikyti kaip Klaipėdoje, tačiau ketvirtajame kelnyje, atrodo, Neptūnas parodė savo tikrąjį veidą. Kaip ten buvo iš tikrųjų? Manau, ne tai, kad pataikyme buvo problema. Manau, problema buvo pirmai pusėje gynybai, kad mes norėjom žaisti agresyviai visas 40 minučių, tačiau tas mūsų agresyvumas kartais nesugebėjom prisitaikyti. Jie iš 37 taškų 20 taškų įmetė baudų metimais. Tai čia mūsų buvo didžiausia bėda. Aš sakau, žaidėjom. Jūs neturite abejoti savo sprendimais ir ypač jeigu tu esi laisvas ir mes norim tokių situacijų ir jeigu tu nepataikai. Matėt, kaip gavosi. Dajėm iki to momento, kada rezultatas buvo apylygis, truputį mes laiminėjom, pataikėm tos kelis metimus ir viskas. Ir čia yra mūsų žaidimas, taip mes neturim abejoti, ypač žaidėjai, kaip Krisas, Mindaugas, neturi abejoti su savo metimais. Taip, kad čia buvo, manau, pirmoji pusė didžiausia mūsų problema, tos baudos ir siuntimas jų prie baudų linijos. O kodėl laimėjom? 57 taškai. Viską pasako, gera gynyba. Laimėta kova dėl atšokusių. Gan užtikrinta, taip pat čia svarbiausia. Šį mačą galima įvardinti kaip vieną iš geriausių gynyboje šiame sezone. Ja, manau, ir pirmos rungtynės sužaidėm gynyboje labai gerai. 30 minučių 44 taškai buvo Juventuso, taip kad super gynyba buvo tikrai namuose. Taip kad čia ir pagrindinis dalykas, ką turim ir kitose rungtynėse padaryti vėl. Bet suprantam, jie turi patyrusį trenerį, turi patyrusių žaidėjų. Viskas vėl. Čia yra vienos rungtynės, ten viskas iš naujo. Taip kad čia serija yra G3 pergalė. Taip kad čia turim persvarą, kad žaidžiam namuose ir reikia mums vienos. Kaip paaiškinti tą Neptūno gynybą prieš Utenos komandą, nes Juventusas žaidžia vieną greičiausių krepšinio LKL. Neptūnas sugeba tą atakų skaičių numušti bent 6-10 atakų, kas yra jau 20 taškų iš esmės. Manau, labai svarbus yra žaidimo kontroliavimas ritmu. Tą labai akcentavom ir mūsų klaidų kiekis. Čia yra, jie yra tame labai geri. Jie, taip, vidutiniškai berods 81 tašką pelnantį komandą. Taip kad, mūsų čia pagrindinis ir yra. Jeigu mes juos laikysim ant 57 ar 60, mes tikrai laimėsim rungtynės, aš esu tikras. Daug sirpizų pamatyt, po tų pirmų rungtynių keitėsi 3 starto 5 žaidėjai ir ko dar tikitės? Jūs žino, treneris reikia. Jis yra patyręs, gudrus treneris ir šiandien tiek išsitraukė naujų darinių, kad asistentai truputai sunkoka buvo asistentą man suolo. Taip kad tikrai laukiam. Džiugu, pergalė išvykoj, geras žaidimas gynyboje ypač, bet sakau, laukiam tikrai sunkių labai rungtynių.